Labą dieną visiems. Rugpjūčio 31 dieną fotografijos galerijoje atidaryta Lietuvos spaudos fotografijų paroda. Tad dabar ir pakalbėsim apie tai, ką galima čia pamatyti. Ir pakalbėsim su ne bet kuo, o su fotografijos mylėtoju, tikrai tauragiškiam jau pažįstamu, Romanu Nariškin. Sveikas, Romanai. Labą dieną. Na, Romanai, iš tikrųjų pasakiau, kad už mūsų nugaros esančią fotografijos galeriją atidaryta Lietuvos spaudos fotografija. Tai tavęs pirmiausia ir paklausiu, kas tai yra spaudos fotografija? Terminas turbūt ganėtinai platus. Tiek dokumentinė fotografija, fotožurnalizmas, spaudos fotografija, visą tai talpa į vieną ganėtinai platų rėmą, kuris neturi rėmų. Labai keistai gal skamba, bet labai platu. Iš esmės tai yra... Turbūt faktiškai bet kokia fotografija, dažniausiai nerežisuota, kuri vienai per kitaip atspindi mūsų aktualijas dienos ar šiaip istorijos savaitės, kuri dokumentuoja apie mus vykstančius įvykius tiek sporte, tiek politikoje, tiek kare ar dar kažkur tai tokia aktualijų fotografija. O kaip reikia fotografuoti, kad ta nuotrauka būtų vadinama spaudos fotografija, nes taip atrodo, kad atėjai, nufotografavai ir jau gali dėti, tarkim, į laikraštį ar dar kažkur tai. Yra kažkokios taisyklės? Tai yra toks keblus galbūt klausimus, jį sunku atsakyti, nes lygiai panašiai galima ateiti, nufilmuoti ir pateikti ir tai jau bus... žurnalistika tam tikrą prasme, galima su meninė fotografija irgi panašiai fotografavai ir gali bandyti pateikti tai kaip meną. Tiesiog po visu tuo plačiu prieimu slepiasi įgūdžiai, profesionalumas, gebėjimas numatyti įvykius, gebėjimas atsirasti ten, kur reikia tuo metu, kuomet tai reikia. Tai nors gal bendraja prasme tokia nuotrauka iš bet kokio įvykio gali būti vadinama kaip spaudos fotografija, ypač jeigu jinai yra leidinėje ar tinklapyje kažkur tai skelbiama, bet tai ta plačiaja tokia prasme. Galbūt šitoje parodoje tai nebūtų priimtas toksai darbas, dėl kad tai yra profesionalų darbai atrinkti komisijos spaudos fotografų klubo ir žiūrima šiek tiek griežčiau. O galiu sakyti, kad visai atsitiktinė fotografija gali patekti į parodą, jeigu atsidūrė į tinkamą vietą, į tinkamų kampų ir tinkamų laikų? Ir taip ir ne. Anksčiau galbūt ruošdami šitą parodą, yra kasmetinę, būdavo daugiau erdvės paliekama tiems darbams, kurie papuola čia. Dabargi atranka yra šiek tiek griežtesnė ir su atsitiktiniais kadrais, gal jeigu jisai būtų iš tiesų stiprus ir įdomus ir aktualus, tada taip. Bet čia buvo atrenkami darbai iš tų žmonių, kuriuos spaudos fotografija, žurnalizmas, dokumentinė fotografija, jinai supa iš visų pusių, kurie dirba toje srityje ir dažnai rodo save toje srityje. Todėl šios parodos kontekste galbūt ne, bet jeigu bendra žiūrėti iš šiek tiek plačiau, tuomet taip. Na, grįžkim prie šios parodos. Kokių fotomenininkų, turbūt spaudos fotografų, darbus mes čia galim pamatyti? Kitaip nei prieš tai buvusiose parodose, autorius šiemet yra šiek tiek mažiau. Darbų vis tiek labai daug, vien šitoje galerijoje mes sutalpinom ne visus, bet yra 103, bijau pameluoti, autorio yra apie 30. Ir labai įvairiose kategorijose, nuo žinomų, sakykime, Tado Kazakevičiaus, kuris šiek tiek romantiškesnius darbus jis pateikęs, yra šiek tiek tą ribą tarp spaudos ir meninio portreto, jis šiek tiek naikina šiais darbais, iki Vaišvilaitės, kurios labai glamūriniai darbai, iki, na, tikrai autorių yra labai daug, aš negalėčiau visų išvardinti. Turime ir Tauragiškį, ir Renaldo Malycho darbą, sporto kategorijoje, tad labai daug yra. Na, iš tikrųjų, kasmetinė paroda. Vienas skirtumas nuo kitų parodų prieš tai buvusių aiškus, daugiau autorių. Dar yra kažkokių tai išskirtinumų, kuo jinai šiais metais ypatinga? Daugiau ir darbų pačių. Šiais metais dar yra 15 metai, kai ši paroda yra apskritai rengiama klubo Lietuvos spaudos fotografų. O galbūt tas didžiausias skirtumas yra ne tie, kad kokia ta paroda šiemet, nes kaip ir kiekvienais metais, jie atspindi paskutinės aktualijas. Ir todėl yra labai įdomi plačiam žmonių ratui, nes jinai liečia ne tik tam tikrą tematiką, bet labai jų daug ir kategorijų taip pat yra daug.
skirtumas didžiausias atsiranda mūsų bendrai, vat būtent mūsų galerijos ruošiamų ekspozicijų kontekste. Nes jeigu įprastai mes ruošiame meninių darbų parodas, ar tai peizažo, ar tai portreto, tai šiuo atveju tai yra visiškai ganėtinai priešinga tai meniniai fotografijai, kaip pasakyti, tema, gal rūšis tų nuotraukų, ar jų netgi priežastis atsiradimo. Kiek fotografija gali būti objektyvi, štai tiek ši paroda ir yra objektyvi. Tai vis tiek nėra tik įvykio fiksavimas. Už kiekvienos nuotraukos yra autoris su savo požiūriu. Ypač tai galima pamatyti politinėse nuotraukose. Ar sakykim, šiemet buvo toks šiek tiek kontroversiškas įvykis, kuomet nurenginėjo žalią į tiltą. Yra darbų iš to įvykio. Ir ten taip pat šiek tiek ironijos, ypač žmogui, kuris žino, kas nutiko po to. Po to ant to tilto kurį laiką stovėjo Audi automobiliai, jis buvo aprengtas. Tai jeigu nurengėme jį, nuimdami opresijos simbolius, tam tikrą prasme ant jo uždėjo laisvės simbolį, Audi automobilį, kurį lietuviai labai myli. Tad tokios ironijos atsiranda, vis tiek atsiranda subjektyvumo, kuris priklauso nuo konteksto. Taip, bet vėlgi, tai nėra, bendraja prasme, tai nėra meninė fotografija. Ir todėl galbūt įdomi tokiai plačiai auditorijai. Na, iš tikrųjų, ar tauragiškiai dažnai ateina į fotogaleriją pasižiūrėti parodų, nes kas, bet jau fotogalerija, tai čia ir tų parodų yra daug ir tikrai matosi, kad jinai veikia, dirba ir fotografų pas mus yra klubas. Sulaukia tauragiškiai susidomėjimo? Sulaukia. Tauragiškiai turbūt jau yra įpratę, kad kasmet šitą parodą mes ruošim. Tai jau tapo tradicija, jie atkeliauja pas mus. Šiemet, jei neklistu, mes esame Lietuvoje antra ar trečia galerija, kuri gavo šią parodą. Tai yra nemažas pasiekimas, turint omenyje, kad visi jos nori, jie keliauja po visą Lietuvą. Ir šią parodą tikrai stengiasi aplankyti jau tradiciškai, žinodami, kad tai bus geri darbai, kad bus daug darbų, kad bus įdomu į ką pasižiūrėti ir kažkur šypsana iškels, kažkur šiek tiek skausminga. Tai ji yra didžiausia ne tik darbų kiekių, mūsų metinė paroda, ne tik autorių kiekių, bet ir lankytojų taip pat. Jie atvažiuoja dažnai iš kitų miestų, iš Kelmės, iš dar kažkur, tais, kad pažiūrėtų šios darbus, ateina ir vėliau, jau po atidarimo. Deja, šiemet galbūt ji dirbs ne taip ilgai, apie dar 3 savaitės, iki maždaug rugsėjo 21-23, nes 26 jau turi būti Klaipėdoje, tai ganėtinai toks sustyguotas tvarkaraštis, kur kada jinai turi nuvykti, bet... O Tauragė, kaip suprantu, Renaldo Malycho darbas yra, o Tauragė dar daugiau spaudos fotografų be jau žinoma tauragiškiam Renaldo yra? Be Renaldo klubui priklauso ir Romualdas Vaitkus, tiesiog šiemet jis laimėjęs ne vieną auksinį kadą, tai yra to klubo rengiamas apdovanojimas, bet šiemet jo darbų nėra. Iš tauragiškių turime tik Renaldo, kol kas šiemet bent jau. O galbūt sulauksim kada nors ir paties kadro tokioje paradoje? Nežinau, negaliu nieko pasakyti. Man nėra tiesioginė kažkoks traukos dalykas užsiimti spaudos fotografiją, dokumentiką, bet tai nėra kažkas, prieš ką aš esu nusistatęs. Tai tiesiog arba įvyksta, arba ne. Ir niekada negali žinoti. Kągi, ačiū labai Romanai už pokalbį. Tikrai kviečiam tauragiškius atvykti. Paroda dar vyks keletą savaičių. Pasinaudokit progą. Mes truputėlį jau apžiūrėjom. Tikrai yra įspūdingų nuotraukų, paliekančių tokį gilų įspūdį. Dar kartą dėkoju ir gerą vakarą visiems.